Bam! Sveiki, tamstas, taigi ką. Šiandien su jumis kanalas 1-1, vėl aš Raimis, vėl naujas siuntinys. Tai yra dulkių siurblys, supranta, kad jis yra mažiukas, tai yra mašininis dulkių siurbliukas. Iš tiesų, paėmė vien dėl to, dėl patogumo, kad jis mažiukas ir galėtume prieiti į visus, kaip sakant, galus. Taigi, viskas atrodo štai taip. Na, žiūrim, pakelis tušės, jokių daugų neturėjom kaip visada. ST66645, vacuum clear, multifunction. Ne, va, matome. Na, žiūrim, bandau iš arčiau. Auto, kompas, namai. Ir lovas kažkokios, ne, sofas lovas. Iš tiesų, kodėl čia rodo kompiuterį, būtent dėl to, jog tai yra ant tiek siurblys, ant tiek ir pučiantis daiktas, ne? Visi, kas turi ar kažkada mėgino išrinkti kompą pakeisti ar pastą, ne? Visi žino tą, na, kaip čia pasakyti, gemaroja, būtent prapūst propeilerius, suktukus, ne, visus tuos dalykėlius. Ir tas turėtų man padėti, kadangi yra angaliai ir visą tai prapūst, vis laik manomas tokių dalykų. Žiūrim, kas viduje. Va, štai tokie, vat, papildomi įrankė, visą tai mes pažiūrėsim, ne? Makulatūra šiokia tokia ir štai pats aparatas. Aparatas naujas šviežias, biškutį aš jau ypatesnis, va šitos pusės įpučia, šitos pusės įtraukia. Va štaip įtraukia. Nežinau, va, dvi auselės iš galo. Šitos aparatėlis ganėtinai sunkus, noriu paminėti. Norėtų tikėti, kad batareika tikrai, kaip ir parašyta, apie 2000 mAh. Filtras tiesiog įsikiša. Vėlgi, žinom, va, štai taip jisai užsidaro. Spaudint. Reikia paspaus palaikyti. Bus pirmas lygis, ne, antrą kartą paspaudęs, tai vėl būtent tas turbo įsijungia režimas. Va, ne, taigi traukia. Iš šitos pusės pas mus pučia. Va, štai toks perėjimas vėlgi. Taigi, žiūrim toliau. Čia mes turime dar porą papildomų angalių. Štai šitas, suprantu, vėlgi bus būtent paputimui ir valymui, ne, tai yra klaviatūros. Vėlgi šitą mes galim pakeisti į mažesnį, vėlgi siauresnį antgalį. Ir būtent dėl to mūsų tas, na, putimas gaunasi stipresnis. Parodys, kokia yra mašina iki viso šito dalyko ir po. Kiek laiko tai užtruko ir ką jis visoje surinko. Dabar ką. Jau rimtai už šiktą bagažinę. Va štai viskas atrodo. Turiu aš čia šluotą. Ten pakampius sulysta, ne? Ir štai visas mūsų darbas. Žiūrim, kaip yra. Iš tiesų, čia buvo 5 minučių darbas. Žiūrim, ką turim viduj. Štai mūsų filtras. Noriu iš karto jums parodyti. Rezultatas neblogas, ne? Va, štai taip jis atrodo, ne? Pravalysim, išvalysim. Gan nemažai viskas susirbė. Va, taip viskas išvalyta. Labiausiai mane džiugina va šitas dalykas, kadangi galima pasiekti tiek čia, tiek čia, tiek visus metus kampus, ane? Tai yra gan geras privalumas, kuris mane labai erzindavo. Tie nešvarumai tose, nu kaip čia, pakampėse, ne, kažkur tai įlindė, labai, nu, visą vaizdą gadindavo. Va štai čia, bent jau minimaliai pasiekiau, kažkiek išvaliau. Okay.